Prieš pietus kavinėje ar restorane nemokama lėkštutė lengvų užkandžių, o kremtant pagrindinį patiekalą šalia stovinti ir vis papildoma stiklinė geriamojo vandens. Iš šių požymių, anot etiketo specialisto Armino Lydekos, pažinsi gerą aptarnavimą siūlančią maitinimo įstaigą. Vis dėlto tokia praktika eksperto akimis nykstanti. Ir pasaulyje, ir Lietuvoje nemokamo vandens stiklinė svečiui pasiūloma vis rečiau. Matomai nugalėjo 21 amžiaus pragmatizmas. Įdiegus vieningas apskaitos sistemas, kompiuterinės apskaitos sistemas, yra kur kas paprasčiau apskaičiuoti, kokių produktų suvartuot, atitinkamai kokių gėrimų, atitinkamai ir to pačio vandens, prie kokio staliuko nešė, kas nešė, kokie mokesčiai sumokėti, kokios pajamos paimtos. Ir tokiu atveju visada yra paprasčiau įvesti kaip prekę, kaip atlikta paslauga, jau pavaišinimą tuo vandeniu. Kita priežastis, kodėl geriamojo vandens stiklinė vis dažniau pažymima kaina, noras apginti vartotojų teisės ir pateikti garantiją, kad vanduo tikrai kokybiškas. Lietuvos viešbučių ir restoranų asociacijos valdybos narys Gediminas Balnis tvirtina, kad jo valdomose kavinėse niekada nėra siūlomas nemokamas vanduo iš čiaupo, mat skirtingose miestuose skirtusi jo kokybė. Be to, pašnekovo tvirtinimu, užsienietiškų tradicijų adaptavimas Lietuvoje dažnai pakrypsta kitų kampų nei tikisi verslininkai. Vienur jūs gaunate duoną nemokamai, kitur jinai yra apmokestinama. Ir vėlgi, tik tai jeigu duonos atveju, tai kadangi žinant mūsų mentalitetą, jeigu duosi nemokamai, tai gali paprasčiausia piknaudžiauti žmonės. Užtat tie modeliai Lietuvoje nemokami dažnai neprigyja, kaip pavyzdžiui salotų baras, kur dėkis kiek nori. Tai lietuviai yra tokie išradingi žmonės, jie moka bokštus susistatyti. Patikrinkime. Į atlapą segamės slaptą kamerą ir keliaujame į tris skirtingo lygio maitinimo įstaigas. Pizzerijų tinklą, kavinukę sostinės Pilies gatvėje ir 5 žvaigždučių viešbučio barą. Užsisakome kavos ir lengvų pusryčių. Pizzerijoje ir kapučino, ir espreso patiekiamos vienišos, be vandens stiklinės. Aš irgi norėčiau vandens, galima prie espreso, prašau, dėkoju. Po kelių akimirkų. Kitoje kavinėje prie kavos patiekiama ir stiklinė vandens. Greitai ją ištuštiname ir prašomės dar. Penkių žvaigždučių viešbučio bare prie kavos iš karto vandens negauname, bet mus pamalonina sausainiais, o paprašius atkeliauja ir nemokamo lietuviško mineralinio vandens stiklinė. Šimtamiesi šio eksperimento buvome įsitikinę, kad karštą vasaros dieną atsigaivinti nemokamai greičiausiai galima tik tai miesto fontane. Po eksperimento esame maloniai nustebinti. Geriamojo vandens stiklinę mums įpylė visose kavinėse, kuriuose lankėmės, ir nemokamai. Tai reikia mandagiai paprašyti. Griežtų taisyklių, prie kurių patiekalų turėtų būti patiekiamas nemokamas geriamasis vanduo, anot Armino Lydekos nėra. Tačiau aukšto lygio restoranas jo būtinai pasiūlys ne tik prie visų patiekalų, bet ir kavos puodelio ar vyno taurės. Itin blogas tonas etiketo eksperto tvirtinimu, jei prie rankomis valgomų patiekalų padavėjas pamiršta atnešti dubenėlį pirštams nusiplauti.